Lazdijai – laisvi ir laimingi. Čia pasienyje su Lenkija gyvena daug kūrybingų žmonių, ugdoma per 2000 moksleivių 12 švietimo įstaigų. Taigi, susipažinkime su jomis. Sveiki, aš esu Lazdijų rajono Kučinų mokyklos prezidentas Justinas. O aš esu Aistė, prezidento padėjėja. Malonu, kad mes mokomės šioje mokykloje. Mūsų mokykla yra įsikūrusi gražiame gamtos kampelyje, netoli Lenkijos. Mylime savo mokyklą, ją puoselėjame ir tvarkome. Esame įsirengę nemažai edukacinių erdvių. Tai muzika kitaip, gamtos kalendorius ir kitos. Dažnai lauko edukacinėse erdvėse vyksta įvairūs susiėmimai. Čia smagu dirbti pavasarį ir gražiame kraštovaizdėje žiemą ir rudenį. Džiaugiamės lauko sena. Čia vyksta įvairūs renginiai ir užsiėmimai. Maloniai kviečiame užsukti į edukacinės erdves, kur šiuo metu vyksta įvairūs susiėmimai. Taigi pirmiausiai užsukame į Kučiūnų mokyklos vaistažolių ūkelį, kur dirba iki mokyklinės grupės vaikai ir mokytojos. Šioje lauko klasėje iki mokyklinio amžiaus vaikai mokosi skaičiuoti, piešia, žaidžia. O dabar keliaukime į kitą edukacinę erdvę – spalvų paletį, kurioje dirba prieš mokyklinės grupės vaikai kartu su savo mokytoja. Dabar esame pasakų saloje. Čia yra ir paslaptingas raganos namelis ir specialiai sukurta erdvė, kurioje vaikai mena mysles, kūrė ir seka pasakas. Šiandien aš jūs pamokysiu sekti pasaką be galo. Buvo senis ir senutė, susitarė bulveskutė, o kai vakaras atėjo, sekti pasakas pradėjo. O dabar visi kartu. Buvo senis ir senutė, susitarė bulveskutė, o kai vakaras atėjo, sekti pasakas pradėjo. Kučiūnų mokykla bene vienintelė Lietuvoje turinti lauko sceną, kur vyksta ne tik ugdymo įstaigos, bet ir bendruomenės renginiai. O už scenos kampelis muzika kitaip, kur vaikai garsų pasaulį pažįsta skambindami ne tik muzikos instrumentais. Su muzika kitaip maloniai kviečiame apsilankyti Lazdijų rajono Kučiūnų mokykloje. Na, o dabar užsukime į Veisiejų Sigito Gedos gimnaziją. Čia žavi ypatingai augalų įvairovę, spalvingos ir turtingos erdvės. Esame Sigito Gedos vardo sodelyje. Už manęs matote mokinio kurtą darbą, taip ir pavadinta, baltoji varnelė, skirta įprasminti Sigito Gedos eilėraščiui. O šalia yra pasodinti jazminai, įprasminant Sigito Gedos kūrybą. Sodelyje mokiniai augina ir sodinam paprastas obelis. Šiais metais pradėjome sodinti kolonines obelis. Sodelyje vietą surado vabzdžių muziejus, tai mokinių medžių technologijos darbas. Taip pat turime labai seną medį, kuris kėlė pavojų, mes jį apginėjome ir mokiniai sukūrė medžio dirbinius, dureles ir inkilus, kad puoštų gimnazijos erdves. Na, o Ančios ežero pakrantėje šalia mokyklos dažnai vyksta netradiciniai jaunųjų tyrėjų užsiėmimai. Anot moksleivių, tyrinėti gamtoje kur kas maloniau ir įdomiau nei klasėje. Čia dažnai vyksta pamokos ir mums ir mano bendramžiams labai čia patinka. Mes kiekvieną antradienį, ketvirtadienį einame į šitą būrelį, kuris vadinasi Jaunasis tyrėjas. Atliekame daug laboratorinių darbų ir žiūrime per mikroskopus ir visokių kitokių įdomių bandymų. Kaip matome, iš ugniažolės pavarvinus jos skyšio ant šitos bandomo stikliuko ir užvarvinus truputėlį jodo skyšio, jis išskiria tokios rudos nuosėdos. Ir tai parodo, kad ugniažolės skystyje yra alkaloidų. Mokykloje gimnazistai nori užsiima medžio technologijomis. Moksleivių rankomis pagaminamos įvairios kultūros, dekoracijos, vėliau tampa ugdymo įstaigos vidaus ir aplinkos gražinimo elementais. Itin daug dėmesio poetui Sigitui Gedai, kuris yra čia mokęsis. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą, baltoji varnelė. Nuskink man jazminą, balčiausių žiedų. Sakyk man, kad žemėj tavęs nerandu. Koks vakaras ilgas, tokio nemačiau. Nuskink man, varnelė, jazminą greičiau. Nuskink man žiedelį
iš pat pažymės. Nuskink, savo lūpom lapus pažymėk. Na, o dabar užsukime į Seirijų Antano Žmuidzinavičiaus gimnaziją. Aplinka keri, valstybės šimtmečiui, Lietuvos formos gėlynas. Kiekvienos laidos abiturientų suoliukai ir takeliai, erdvės pritaikytos moksleivių poilsiui bei pažinimui. Pas mus ypač metų, mokslo metų pabaigoje, vat čia ir verda tikrasis gyvenimas, vyksta pamokos, susiemimai, veiklos. Ir manom, kad šita didelė mūsų aplinka yra ypač reikalinga ir labai prasmingai tarnauja vaikų ugdymui. Štai pradinukai kiekvienais metais turi daržą, čia sėja ir sodina įvairias daržoves. Op, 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 pa, pa, tai pupelė, tai pupa. Op, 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 pa, pa, tai pupelė, tai pupa. Ruduo bulvekasio laikas, tad vaikai kasa šias daržoves. Bulvės reikia kasti, sodinti ir reikia, kad jos turi ir lietaus būtų jom, nes kitaip nederės ir bus mažai. Mes pirmiausia pasodinom, tada jas turėjom ravėt ir nukast. Ar įdomus buvo procesas? Taip. Na ir kągi kepsite iš šių gražuolių bulvių? Bulvinius blynus. Na, ar tau patiko ši edukacija, šis auginimas daržovė? Taip, labai patiko. Ir tikiuosi, kad kitais metais irgi sodins kiti mokiniai. Mes čia turim tokį mokomąjį daržą, kas metai pasisodinam arba pasėjam kažką įdomaus, linus sėjam, sėjam grikius, nuo šiais metais sugalvojom, kad mums reikia pasisodinti daržovį. Na ir mūsų ketvirtokų buvo bulvės, bet vasara buvo nepalanki, nelabai užderėjo, nuo dabar eisim kept blynų iš tų bulvių. O po bulvekasio vaikai kartu su mokytoja kepa bulvinius blynus. Kepi, močia blynus. Kepi, močia blynus. Blynai, bulviniai blynai, bulviniai blynai. Labai skanu. Blynai, bulviniai blynai, bulviniai blynai, labai skanu. Keliaukime toliau. Štai Šventežerio mokykla, kuri pristato save taip. Mąstanti mokykla, IT ugdymą grindžianti, atliepianti nacionalinius rajono vietos mokyklos bendruomenės poreikius. Atvykusius į mokyklą pasitinka originali trispalvė. Įvyko respublikinis mokinių konkursas piešinys matematikos uždavinys, skirtas Lietuvos nepriklausomybės šimtmečiui paminėti. Ir šį piešinį kūriu kartu su matematikos ir informacinių technologijų mokytomis. Informacinių technologijų mokytoja padėjo viską sukurti, kaip tai atrodys, o matematikos mokytoja viską apskaičiuoti. Ir šis piešinys buvo skirtas padaryti mokyklos gėlynui. Ir buvo skirtas žemės plotas, kurį turėjom užpildyti. Planavome apsodinti bukmedžiais, bet šiais metais nepavyko, todėl apsodinome gėlėmis, aišku, jų dabar nėra dėl oro sąlygų, bet kitais jau metais apsodinsime bukmedžiais, tai yra daugiamečiais augalais, kurie nuolatos žaliuoja. Ir dabar šioje vietoje vyksta mokyklos bendruomenės renginiai, minime valstybinės dienas, keliame vėliavas ir taip pat čia vyksta pilietiškumo pagrindų pamokos. Mokyklos direktoriaus pavaduotoja papasakoja apie specialius ženklus, kodus. Atsisiuntus specialią mobiliojo telefono programėlę, galima daug sužinoti apie istoriją, kitos ryties informaciją. Kodą naudojame dėl naujų informacinių technologijų panaudojimo. Mokiniai mokosi ne tik žaidžia telefonas, bet ir mokosi. Čia jie gali perskaityti mokyklos istoriją. Mes naudojame kurkio kodus ir aplinkoje, ir viduje, žymint mūsų stendus, ir tai mokiniams sudomina mokinius daugiau, negu paskaityti kažkokią kitokią informaciją. Didžiausia Lazdijų krašto ugdymo įstaiga Motiejaus Gustaičio gimnazija. Čia net 7 metus mokėsi dimisijos generolas Adolfas Ramanauskas Vanagas. Tad duris atvėrė ir modernus istorijos kabinetas. Šioje klasėje vyksta istorijos ir pilietiškumo pagrindų pamokos, susitikimai, popietės bei klasių valandėlės. Užsiėmimus organizuoja ir jaunieji šauliai. Visa dvasia ir aplinka gimnazijos moksleiviams primena ginkluotos rezistencijos etapus, nusako, kas jiems būdinga. Na, o dabar užsukime į mokyklą darželį Kregždutį. Čia ypatingai daug dėmesio skiriama lauko erdvėms ir netradiciniams užsiėmimams, kai leidžia oro sąlygos.
Lazdijų mokykloje darželyje Kregždutėje tikrai yra puikios aplinkos, edukacinės aplinkos sukurtos mokiniams ir būtent jos yra skirtos pažintiniams gebėjimams, sportiniams interesams ir pojūtiniams veiksmams tiesiog stiprinti, gilinti, bendravimui stiprinti ir kaip matote, pas mus yra puiki žaidimų aikštelė, kur vaikai ne tik tai žaidžia, bet tai yra organizuojama ir sportinės rungtys įvairios ir tarkim tas edukacinių erdvių išnaudojimas priklauso nuo pačio pedagogo. Ir kaip aš sakau, mes negalime užsisodinti daug medžių, negalime pridėti daug įrenginių, kurie tarkim trukdytų vaikų natūraliam bėgiojimui, judėjimui, nes tai yra darželis mokykla ir mes turime atsižvelgti vaikų raidą, kuriant tam tikras edukacinės erdves ir aplinką. Labai džiaugiamės, kad turime pavėsinės, kur vaikai mokiniai šiuo atveju gali išeiti į lauko klases ir ten paprastai pavasarį arba ankstyvą rudenį mokytojas išeina ir veda pamokas. Mokiniai be abejo, kad jie tada atsipalaiduoja, jie kitaip jaučiasi. Tas ugdomasis procesas tampa malonumo, ne kažkokia privaloma veikla, kur tikrai pavasarį visi būnam pavargę nuo ugdymosi, mokymosi ir visų tų tokių tradicinių veiklų. Tai būtent tos netradicinės aplinkos, tos gražiosios erdvės tikrai, aš manau, duoda pozityvą teisingam mokinių ugdymuose. Gyvenam laikotarpį, kada technologijos vystosi ir daugelis technologijų pakeičia rankas ir netgi kaime, kaip minėjot, jau daug kas pamiršo kuriuos žemės ūkio dalykus, kaip sėti, kaip auginti, kaip karvę turėti ir prižiūrėti, kaip melžti ir panašiai. Tai aš manau, kad tie vaikai, kurie ypatingai mūsų kaimiško krašto vaikai turi žinoti apie šitus dalykus, tai jeigu jie nesužino savo šeimose, tai atėjo mokyklą, darželį, jie turi tą sužinoti, tuo dalytis, dirbti ir praktikuotis. Tai tas edukacinės erdvės mes skatinamės į mokyklas padaryti, kad jie išeitų iš klasių, nes klasėje nepasiesi, ten bulvių, ten kokio šildymo nepadarysi, tai būtent lauke galima tai padaryti. Ir turim projektų numatę, kad lauko klasių turi atsirasti. Tai šiemet labai geras pavyzdys buvo Žemės ūkio rūmų, kada jie paskelbė konkursą ir mokymo įstaigos dalyvavo, kad kurios laimės jie nupirks šildinamius. Ir mes prie to prisidėjome ir mūsų ūkio nupirkto gal buvo apie 8 šildinami, kurie buvo pastatyti įvairiose mokyklose ir jau dabar vaikai šildinamiuose sieja skina ravi daržovės, jau jie vykdo edukaciją būtent šitose Žemės ūkio srityse. Lazdijai – laisvi ir laimingi, skelbia, atraskite, siekite, patirkite ir džiaukitės.